naujoje Tūkstančio pasaulio stebuklų laidoje. Suradom tokį išprotėjusį žmogų. Sako, follow me. Gynėse rekordo. Išmuša iš pusiausvyros, kad nu... Veidu į priekį. Žvirblis, o širdyje erelis. Ten ne vienam ir negera buvo. Orius. Tu randi Lietuvą puertorikiečio širdy. Pats įspūdingiausias objektas. Labai aštru. Būkite atsargūs, niekur neikit vieni. Ir kai ta antena neišlaikiusi... Nesitikėjom. Vat tokio dydžio mechanizmai. Sako, tėvai, tu durnas? Ten yra pavojinga ir... Tu supranti, kad vat Puerto Rikas jau dabar tiksliai prasidėjo ir... Sukime į seniausią po San Juano, Puerto Riko miestelį San Germaną. Čia išlikusi viena pirmųjų ispanų bažnyčių pastatytų Amerikoje ir be abejonės jaukus senamiestis. Mums lietuviams įdomu ir tai, kad San Germano mieste yra ir vienas seniausių Puerto Riko krepšinio klubų, šlovingų pavadinimu Oranžinis monstras, įkurtas beveik prieš 100 metų, 1930-aisiais. Vat San Germano senamiestis buvo gražus. Neapkrautas, nedaug žmonių, viename gale koplytėlė su muziejum miesto viduj, laiptai, molinis čerpių stogas, tai va ta architektūra kažkaip gražiai susiderino su senamiesčio architektūra, o jau kitoj pusėj San Germano senamiesčio, tai tikra didelė katedra. Nu, čia yra Paseo del Amor, įsimylėjėlių. Arba meilės takas. Tai neturim spinos. Spiną mes turim. Seneliui patiks labai, kad aplink bažnyčią strainėjomės. Nu tai kapinės, mes renkamės paminklus ant senatvės, kaip čia turėtų. Ne, kapinės vėl atsitiktinumas. Nes tu važiuoji pro kapinės ir o... Jau, žiūrėk, nebe tokios visai kapinės, jau kažkokio amerikonizmo pilna. Tokios tvarkingos ir jau skirtingai nuo Jamaikos, kuklios. Pieva, maži paminkliukai, ten gale siena urnoms, jau kažkaip visai kitas vaizdelis. Tai trumpam staptelėjom pasižiūrėti, kaip tai atrodo ir dar pataikėm ant laidotuvių. Jau tikrai į amerikietiškos kapinės, panašios kapinės Puerto Rike. Puerto Riką Kristupas Kolumbas atrado per savo antrąją kelionę į naująjį pasaulį 1493 metais. Majakveso uoste stovi ir paminklas garsiajam atradėjui. Spėjama, kad jis pirmą kartą į krantą išlipo būtent šiame regione. Statula net tapo folkloro dalimi, kadangi vietiniai apie kokią nors sunkią užduotį juokauja, kad ji bus įgyvendinta tada, kai Kolumbas nuleis ranką. Vadinasi, nieko met. Su vietiniai šnekant, bendraujant, supranti, kad šiuo metu Kolumbo ta era ir jo Amerikos atradimas nėra pačiam zenite. Reiškiasi, labiau saulėlydis ir labiau Kolumbo šiuo metu traktuoja kaip okupantą, negu kaip atradėja būtent Amerikų. Paminklas nenugriautas, aikštė prižiūrėta, visa aikštė. Įvairių žmonių, tamsiaodžių, šviesaodžių, su įvairiom aprangom, su ietim, be iečių, ta visa aikštė apstatyta atskirom skulptūrom. Tai meninė prasme, tai gražiai viskas atrodo. Tai mūsų maršrutas negalėjo neaplankyti šitos aikštės, nes mes visi šitam pasaulyje esame kokių nors ir kada nors Amerikos atradėjų. Linkėjimai. Iš Puerto Riko. Tokia įdomi taisyklė, kad važiuoja raudonas
jeigu nedegu, mirksi ir nėra nieko iš kairės, iš dešinės, gali važiuoti. Važiuodamas į priekį yra daug nemažai žmonių ir palapinių. Nes iki tol nebuvome matę Karibuose nei vienoje šalyje, kad kažkas tai kur nors nakvotų su palapinėmis. Gal 6, gal 8 palapinės vietiniai žmonės atvažiavę su palapinėm praleisti savaitgalio. Gan graži vieta, žinai, upė įteka į vandenyną, čia įlanka, baidarininkai kažkokie plaukia, nu ten pležė sustoja ir nakvoja, vietiniai patys lieka. Net atvažiavo policija, apsisuko, apžiūrėjo, kas čia vyksta ir išvažiavo. Pasijūdom labai oficialiais ir jau su leidimais išrašytais. Tai... Rytas toksai, nukvojam ant upės kranto. Ten trasą į San Juaną, tuo vandenynas už 100 metriukų, kempingiukas aikštelė. Nėra nieko geresnio dušo ryte, kaip išsimaudyti ežerį arba upį. Žmogus sako, būkite atsargūs, niekur neikit vieni, mes jau čia grįžinėjom, niekur neikit vieni, žiūrėkit savo daiktus, nes čia pasitaiko vagysčių, visokių kažkokių nusikaltelių, nes pečiais pagūščiom nuėjom sėsti automobilį ir jau išvažiavom. Jeigu tau būtų pasakę kas nors apie tai prieš ateinant arba prieš atvažiuojant nakvoti, tai turbūt būtum visą naktį galvojęs, kas čia krebžda, kas čia lenda, tai... Nieko panašaus nebuvo ir mūsų laukė priekyje toks objektas, kurio irgi istorinis tunelis. Vahatakos tunelis, kaip bebūtų keista, pirmiausia rekomenduojamas fotografijos entuziastams, nes jį supantis parkas garsėja unikaliais gamtos kampeliais. O pats tunelis mena cukranendrių erą, kai geležinkeliu buvo gabenamas derlius. Prie tunelio, nuspalminto vietos menininkų freskomis, yra vandenyno takas, skalaujamas Atlanto galybės ir vedantis į nuostabaus grožio paplūdimį. Oficialiai tunelis yra Isabelos mieste ir jungia jį su Kebradiljoso regionu. O istorinis tunelis tik tai 19 amžiaus, žinai. Ir tą tunelį statė tarsi cukranendrėm, tarsi keleiviniam traukiniam. Ir to tunelio ten 30-50 metrų palei vandenyną. Bet jisai istorinis, jisai lankomas. Su gražiu vaizdu į vandenyną ir tai pasivaikščiam, apžiūrėjom ir... Traukinys. Daug žmonija yra idėjus darbo, kad kas nors važiuotų, ar kad šiukšlės būtų kam surinkti. Šnapsiuko. Išgerti, kaipgi. Ar baigėsi traukinio bėgiai? Važiavom? Važiavom. Paskutinė statėlė. Arecibo observatorija Puerto Rike priklauso Jungtinių Valstijų nacionaliniam mokslo fondui. Ją sudaro teleskopas, net 300 metrų skersmens sferinė reflektoriaus lėkštė įmontuota į natūralią smegduobę. Siųstuvai virš jo sumontuoti 150 metrų aukštyje. Šis inžinerijos ir gamtos derinys net pusę amžiaus buvo didžiausias pasaulyje vienos diafragmos teleskopas, kol didesnio nesukūrė kinai ir kol jau minėtas Marija uraganas jo nesugadino. Radaras kabėjo ant tokių įtemptas antrosų ir buvo įspūdingo dydžio. Nu, reta konstrukcija tokia. Nu, apimtim tai keli stadionai. O, vaikėlis, žiūrėk, koksai daikčiukas didumo buvo. So they settled on Puerto Rico because it's both an American territory and it's the closest American territory to the equator line being 18.5 degrees north of it. So it allowed better studies and better research capabilities. Čia aliuminio panelis. Čia galim pridėti metalo laužą.
Reflektoriai visokie. Kaip satelitas, didžiulis satelitas atsispindi, renka medžiagą ir visą kitą ir priklausė realiai NASA. Vaizdiniai medžiagojim gali pamatyti, kaip jisai dirbo, kaip jisai atrodė, kol buvo gyvas, dirbantis. Matosi lauke surikiuotos detalės, milžiniško dydžio, kurios būtent sudarė tą visą radarą. Šitos visos detalės kabaliavo ant to radaro, taip daužytos. Galva sunku suprasti, aišku, mastus, dydžius tų dalykų, kurie skirti aeronautikai, kosmosui, stebėjimams, kokio tai dydžio biudžetai, kokio tai dydžio statybos, nes dabar iš visitor centro, iš balkono ir tai pribloškiantis, sakykim, ganėtinai vaizdas. Ir kai ta antena neišlaikiusi, trūko vienas lynas, tada ir kiti bokštai griuvo nuo to, sakykim, smūgio. Pažiūrėk, trosai kokio storumo. Mano ranka plonesnė, bet net laikė. Geras įdomus objektas ir tikrai ne krioklys ir tikrai ne pležas ir tikrai buvo sunku įsivaizduoti, kad tokio dydžio mechanizmai egzistuoja Žemėje. Ir čia jokio stebuklo turbūt nėra. Koja sustabdo, bet kaip padėti, koja vėl pradėti su. Pasileidė iš karto. Too much. Suka galvėlė. Ši diena buvo viena rezultatyviausių per visą Puerto Riką, nes buvom užsirezervavę upės kamui šitą uolų parką. Kamujaus urvų parkas išsidėstęs net per 3 savivaldybių teritorijas. Visoje sistemoje yra apie 800 urvų. Tiesa, tik nedidelė jų dalis atvira lankytojams. Parko dydį dar geriau nusako faktas, kad vien įėjimų į jį 17. Ir čia gyvena net 13 šikšnosparnių rūšių. Urvai yra trečios pagal dydį pasaulyje požeminės upės tokiu pat pavadinimu kaip ir parkas dalis. Nesuvokiamo ten dydžio stalaktitai, stalagmitai, aukščiai, begaliniai, tai Kamui River parkas buvo panašus dalimi į gražiausią matytą objektą valstijose būtent iš tų uolų, tai buvo Carlsbad kavernų parkas. Rekonstravo visą grupę statybininkų, tik nedavė įrankį. Labai gaila, kad buvęs apšvietimas iki Marijos cunamio dar nėra atstatytas ir rangeris su vienu labai galingu prožektorium vaikšto ir rodo, kas ten viduj dedasi. Šitas kalnas yra didžiausias stalagmitas per karyką, bet tas normaliai žaugės. Auksas žino. Tie, kas ėjo gale, tokie kaip mes, kurie norėjom ramiai filmuoti ir stebėti, tai buvo sudėtinga pamatyti viską, nufilmuoti ir perteikti visą grožį, ką galima ten pamatyti. Pavadinimai tokie kaip raganos veidas, mažo objektą galėti apsišviesti ir kaip jie apsišviesi, ar tai velnio veidas, ar tai raganos, bet jisai panašus. Raganos veidas parodė. Duodam. Čia va iš priekį, gerai matos. Grožis. Seniai tokių riebių nematėm. Turbūt dėl šitos vietos verta grįžti į Puerto Riką, pamatyti jį pilnam apšvietime, nes neturėjom mes tokios šviesos, kad galėtum pilnumoje amžinti. Vaikam uždeda šalmus, kad vaikai galėtų mėtyti per tvorą. Vienos iš įspūdingiausių turbūt Puerto Rike pats įspūdingiausias objektas. Pakeliui į olas, kas norėjo galėjo pačiupinėti, tai pakankamai taikius vorus. Let me see. Oh, wow. Auksiniai vorai, taip vadinami jie auksiniais vorais, ir kurį galim, matosi daug, kur tuos tinklus jie rezga ir galima į... Toks gan nemažas, didelis, galima jį paimti ant rankos ir...
Didžiulis kai velnis. Patelės, sakė, patelės yra didelės. O pas mus patelės mažos kažkodėl žmonijoje. Angelai Puerto Rike gyvena 400 metrų aukštyje. Taip galima spėti pagal šiame aukštyje įsikūrusio Angelų miestelio pavadinimą. Gal šiame pasakojime jis net nesulauktų dėmesio, jei ne maloni žmogiška situacija, papuošianti kiekvieną kelionių istoriją. Tai vėlgi kempingo ženklas su pavadinimu prie Angel miestelio ir varteliai uždaryti. Kempingas neveikia. Po ilgo ieškojimo, važinėjimo nusprendėme paklausti vietinių jaunuolių, kurie stoviniavo šalia kelio, ar šitame miestelyje yra koks nors veikiantis kempingas, kur mes galėtume apsistoti nakčiai. Yra pas mane ten tam tikra vieta, kur galėtumėt pernakvoti. Sako, follow me. Nu ir jisai su dviračiu, tai aišku, aš vos spėjau su to renegeitu lėkti, nes jisai su dviračiu posūkius kaip motociklas ima akumuliatorinių dviračių, bet jisai tikras dviračių sportininkas. Ir įsirengęs tas Jorge dviračių kaip nes BMX, kur šokinėti, čia per jūrinį konteinerį tramplinas. Suradom tokį išprotėjusį žmogų, kuris čia šokinėja, čia jo tramplinas. Yes! Bet toks prakutės, pasaulietiškas matos, pasaulio varžybų matės, išprotėjęs galvą praskeltą, kaip turi būti, žinai. Nu jo, nemelavo. Išdykęs bernas. Nekingi $25 ir mes nakvojom vidury trasos MTB, BMX. Po Puerto Riko sakau, nu pavalkatavom. Tai sako, nu gerokai pavalkatavom. Tai toj palapinė mėgojom daugiau, negu buvo planuota. Labas, koks tavo vardas? Ar tu nuodingas? Per visą kelionę po Karibų regioną vis paminėdavome tainus, indėnų gentį gyvenusią šiuose kraštuose iki ispanų kolonizacijos. Metas atiduoti duoklę jų tradicijoms ir aplankyti apeigų vietą – Kagvano archeologinę vietovę. Čia vykdavo ne tik tainų apeigos, bet ir jų žaidimai su kamuoliu. Tikėtina, kad čia buvo stebimi ir dangaus kūnai, nes aikštelių padėtis priderinta prie astronominių įvykių, o raižinėjant akmenų vaizduoja mėnulį ir planetas. Manoma, kad tainai dėl ligų, žudynių ir rasių maišymosi išnyko 18 amžiuje. Tikėjimo dievų vieta, nes kalnas išsidėstęs kaip trys dantis, kaip trys karūna, kaip karūna. 1, 2, 3. Ir čia yra indėnų šventovė. Ir būtent apačioj buvo tas aktyviausias indėniškas gyvenimas šitoj, sakykime, šitam slėnyje. Suvežta kažkokia dalis šventų akmenų, įvairių indėnų piešinių. Kaip mes supratome, kad galima ne tik kad kaip parke pabūti, bet galima ir praleisti dieną su šeima, pabūti gražioje gamtoje. Kaip mūsų saulės laikrodis. Nežinau, kiek čia dabar valandų rodyti. O, kaip badas. Geras, niekad nepagalvo, kad tokie spigliukai. Kur tai reikia. Sėjai. Lietuvai. Aplankė muziejų ir mūsų laukė kelias tolin. Po keliui upės vaga, užtvanka su hidroelektrinė. Net buvau nuėjęs pafilmuoti dviejų moteryčių, kurios žvejoja nuo užtvankos tilto. Viena su meškere, kita iš vis nuo butelio vinioja. Mačiutė, nuo butelio. Kažkokios ir žuvies pagavo materytės. Tik tai, kai žvilgtelėjau žemyn nuo užtvankos tilto, tai pamačiau vieną didžiausių mano gyvenime matytų šiukšlynų vandenį. Siaubo filmas irgi, žinai, vanduo žemas, užtvanka nebesiverčia, nebedirba kaip hidroelektrinė, o šiukšlės suplaukė ir likė užsikimšus tą hidroelektrinę ir žmonės gaudo žuvį iš ten, žinai, tai
gali suprasti, kokią žuvį valgai. O sekantį nakvynę, tai turbūt buvo pati vaizdingiausia. Ten, sako, maždaug randasi 20 gal kilometrų važiuoti, bet žinai, kalnuose 20 kilometrų, tai valanda. Ir pradėjom raityti tuos serpantinus, raitėm, išvažiavom į autostradą, kylom. Atvažiavom į tokią vietą, kurios pavadinimas Finca Vernes. Šlaitas tai tarsi ant pasaulio krašto. Net einant nejaukus, automobilių neleidžia jie nuvažiuoti tą vietą, kur tu nakvosi, bet palapinė statykis, kur nori. Va, užtvanką matai? Jo, mes apsukom čia ratą, kvadratą, 30 kilometrų. Tai va, mes vis dar gyvi. Šiandien sekmadienis. Iš abiejų pusių kalnai, greitai slenkantis debesis, išlindo visos žvaigždės ir tie kalnų visi gyventojai, kaip per vėlinės kapinėse, aš sakau, žinai, tas negeras gal palyginimas, bet toks jausmas. Tai mes visą vakarą prasėdėjom žiūrėdami kaip į ugnį, kaip į laužą, kaip į tą vaizdą. Taip. Ir, kaip sakant, gražios panoramos vaizde žiūrėjome panoramą, kur labai aktualu mums buvo pamatyti, kas vyksta Ukrainoje. Didelis krateris. Iš ryto dušiukas, kavytė savo virimo ir... Toks vežimėlis mantos, neranga. Ir į kelią, tolin. Indėno urvas – kitas kelionės etapas, palikęs neišdildomo įspūdį keliautojams iš Lietuvos. Urvas supa atšiaurios uolos, skalaujamos Atlanto vandenyno. Kraštovaizdį puošia natūralios kilmės arkos, o paties urbo sienos išraižytos tainų piešiniais. Deja, saugumo sumetimais prieš kelerius metus nebeliko kopėčių vedančių į urvą, tad ir raižiniai turistams nepasiekiami. Bet Audrius – keliautojas, o ne turistas, tad jam pavyko rasti būdą patekti į vidų. Beje, šis urvas jam žintas ir filme Karibų piratai ant svetimų bangų. Du atskiri objektai – tai ta ola vienas. O kitas tai yra tos septynios arkos šalia. Nu, galimai tai yra geriausias objektas Puerto Rike. Aš septynių arkų ten nesuskaičiavau, jos turbūt buvo gal 4 ar 5. Bet jeigu vietiniai žino, kad yra 7, tai primkim už 7. Labai įspūdinga vieta Puerto Rike, turbūt įspūdingiausia gamtos. Tokiam tai dideliam akmeniniam plotėm matai skylės. Ir matai vandenį, ir matai olos gylį viduj. Ir net kai kuriuose vietose įmanoma per labai ploną skylę įlysti ir nusileisti ir būti tuose olose viduj. Bandom eit, labai aštru, paslydus bent kiek, gali labai nusibrozduoti. Tik tiksliai matau, kad vaikšto žmonės ir aš jau kokį 20 minučių filmuodamas, fotografuodamas aplinkui. Nesuprantu, pro kur jie nusileidžia, nes nu, labai statų šlaitai ir čia su virve leistis ir taip. Ir net čiukais pastebėjau, kad iš tokio, nu, iš visai kaip iš inkiliuko užlipti iki mano ūgio, tokie šiek tiek laipteliai, pasistebėjau nu, ir mano dydžio skylė. Nu, ten realiai net reikėjo pagalvoti, kaip įsiskersuoti ir paskui nugarą kojomis ir rėmus nueiti gal kokios 3-4 metrus ir tada jau leidėsi įvairiais būdais į tą olą. Atsigrūdau per skirutį. O, tikslis parniukai gyvena. Gan ekstremalu buvo, aš neišdrįsau ten eiti. Ir vanduo plauna, ateina per kažkokį vandenyno tunelį ir tu tą bangą matai, tovi tarsi uždaroje ir dviejų vanduo kilojas. Kai kuriuose net matosi ateinantį tokią srovę ir vėl dingsta akmenyse, susigeria į akmenys. Nu, labai geras, įdomus potyris. Atrodo, nėra pilės. O, vanduo prasė prisigilė. Gerai. Pilsuoja. Tai
indėnų piešiniai ant sienų viduj. Tada į tas skylės į viršų žiūri, kaip jie apšvietimą tos visos olos. Ir gan didelis objektas. Nu, tikrai taip tūrių paėmus, tai keletą šimtų kvadratinių metrų. Tokia didžiulis objektas, geras. Pilpą padaryti. Pasilaikyti. Nusigavai ten į urvą. Alimutė, kaip šikšnosparnį kabo. Net laipteliai nepadaryti ir skauda eiti su minkštais batais, nu, vat, tai, ko reikia pojūčiam, ir tas ir yra, vat, būtent. Ir emocija, ir tas toksai gamtos, tikros gamtos, tikro objekto supratimas. Nesitikėjom, kad tikrai gan tokia didelė, įspūdinga, ir tos septynios arkos viena už kitą gražesnės, skirtingos. Turėjom daug laiko pasivaikščioti. Užgaunantis ir įdomus, ir va, tai wow, tikrai kryžiukas ant stebuklo, nes nu, įdomi vieta labai. Stovykla visai šalia kelio, jau buvo tamsu. Ieškojom, bet iš ryto, sakau, reikia žiūrėti, kas čia prie upės, prieimas koks yra. Ir radom nusileidimą prie upės su va tokia didžia rieduliais. Visa upė kaip kosmosas, ta prasme. Nu, vat, čia yra tas atsidėkojimas už tavo pastangą susirasti gerą nakvynės vietą. Nu, buvo fantastika. Mes maudėmės kaip mėnulio kraterį, žinai, ten riedulys ten 5-8 metrų diametro, atskiras čia krioklys, čia baseinėlis ir viskas taip gražu, kad čia galėtų būti, žinai, nacionalinis parkas ir ta vieta, kur tu galėtum lankytojus leisti. Juodos lavos, akumo mėlynas, nu, kosmosas vienu žodžiu. Vienintelė turbūt vieta, kur aš iš upelio valiausi dantis, nes tokio skaidrumo vanduo, kad nu, net nebuvo kitos minties, kaip valytis dantis upelėje. Antradienis liko 4-5 dienos, dar turim susitikti su lietuvaitė mergaitė, kuri parašė iš gyvenantį Puerto Rike, gal pavyks šiandien Karibos ilgiausias ziplainas, 1,440 priekiu į veidą. Veidu į priekį. Gražu. Nespėję atsitokėti nuo įspūdingiausio Puerto Riko gamtos stebuklo, keliautojai nėrė į nemažiau pribloškiamą nuotykį – Toro Verde gamtos nuotykių parką. Čia jų laukė 2,5 km ilgio monstras – toks oficialus vienos ilgiausių pasaulyje nusileidimo lynų trasos pavadinimas. Dar viena pabaisa, besidriekianti 1,5 km. Ir dar į Gineso rekordų knygą įrašyta pasivažinėjimo dviračių ant lyno trasa. O mes tai ziplainus labai mėgstam, tai... Net baisu pagalvoti. Tai mes labai norėjome išbandyti irgi šitą rekordą ir pravažiuoti trasą su dviračiais ant lyno. Just go with the flow of the bike. Feel the bike tilting. Just keep on cycling, okay? Don't worry about looking for balance, because you're not gonna find none here, right? And don't slow down. Okay. Vairas nesisukioja, dviratis stovi ant lyno gerai stabiliai. Lyg svoras laikyti nereikia, bet visa ta metalinė trasa į šonus tai juda ir tu nesupranti, kaip elgtis. Almanto! Vis tiek nori šikėlę žiūrėti. Geras jausmas ir keistas jausmas. Atrodo, kaip ir mini dviratį, bet lik valdai, lik nevaldai. Bet tas lingavimas ant lyno, manevravimas toksai išmuša iš pusiausvyros ir atrodo, kad nu, stengiasi nenukristi nuo to dviračio, nors galimybė nukristi turbūt menka ten būtų, bet pats įspūdis labai didelis. Eik su tau.
nedidelis greitis, bet tas Toro parkas yra kalno viršūnė ir aplinkui labai plačiai matosi. Ir kaip tu sėdi ant to dviračio, tai visą žemę tau po kojom atrodo. How was it? It's amazing. Mes taip padarėm. Bet vis tiek kažkaip noris balansuoti. Pačiam kažką reaguoti. Noris viskas makaluojas. Man čia ta lasda kliūna už kojų. Toks vis tiek šurpuliukas biškiai eina. Bet mes taip padarėm. Linkėjimus. Pardu, linkėjimus. Dar čia toks vienas ziplainas yra Monster. Apie pusantro kilometro, bet tai pilo lietus. Labai lyja lietus popietinis ir laukiam, kad apsiramintų ir paskui perėjo lietus jau į tą tokį purškimą. Nelabai panašu, labiau panašu į pablogėjimą. Ir likus gal valandai laiką iki užsidarimo, sprendėm, kad arba dabar, arba reikia išvažiuoti. Kokius maišus dabar mus patalpins. Dar viena atrakcija, kokios dar neteko atrakcijuoti. Virėja. Pusę dienos prasėdėjom. Gal čia kažkas bus? Welcome to the monster. Instructions here very simple. You're gonna always keep your arms on your back, okay? Only. All right, any questions? No? Kai pakabina žemyn galvą, tave užfiksuoja, kad tu neiščiuoštum, nepiririštas. Jis sako, dabar reikia pakelti kojas. Nu, aš mačiau, kaip jinai nekelia tų kojų, nes labai sunku atsiplėšti. Paskui tave į visą tą krepšį supakuoja skrydžiui. Tai nu, toks geras jausmas, žinai, žiūri žemyn galvą nuo bokšto, tuoj bus skrydis. Aš atsimenu gerai savo pirmą šuolį parašiutu. Pagrindinis dalykas, sako, iššoki, skaičiuoji 1, 2, 3, pažiūri į viršų, ar yra kupolas, ar nėra. Jeigu nėra, sako, liko 18 sekundžių, išmok skraidyti, sako, daugiau nieko negaliu padėti. Tai ir čia taip pat pakabino žemyn ir supranti, kad nu, nuo tavęs nieks nepriklauso. Tuoj berniukas atkabins karabiną ir tu esi žvirblis, o širdyje erelis arba sakalas, žinai. Tai. All right, let's go. Suvystytas paukštis sparnai užlenkti, bet tu skrieji per kanjoną ir nu, įspūdis toksai, nu vau. Veidus nuglamonėjo, kaip smėlių pūstų, vis tiek greitis ten 130-140, žemyn veidų, skini visą lietų veidų, žinai, ne kojom ir ne rankom. Kanjonas apačioj, upės vaga matėsi, nu, taip paukščio skrydis, tai vat buvo taip, kaip tikrai skrenda paukštis. Koks nušratavimas veido vyko. Buvom nebandę tokio ziplaino, visą laiką kojom į priekį arba sėdom. Prisikaupė adrenalino, užsigydė visokios netektis, žaizdos iš praeities ir tos energijos, žinai, į priekį. Supurtyti kūną ir skleidęs rankas ir cipavau kaip erelis dangui. Šalmo nepaveičiau. Okay. Kur tavo šalmas buvo? Buvo ant galvos, bet taip man nusmuko. Nu, paskutinė atrakcija, pasivažinėjimas visureigiu. Gyvuliukus uždarė į gardelius. Viščiukus surinka paukštukus. Pirmai to akis išperdė lietus, kaip šniūras. Negalvau, kad tokiu greičiu skrendant gali taip veidą pelinguoti. Visiems linkim kuo daugiau pirmų kartų. Audris turi hobį rinkti valstybinius automobilių numerius iš skirtingų šalių. Kur važiuoju, klausiu, ar ten metalo supirktuvė, ar mašino, ar dyklo. Negalim parduoti ir negalim parduoti. Reiškiasi, negalim parduoti nelegalu, nes
tu, kai nori nuimti nuo mašiną nuo įskaitos, tu turi tuos numerius priduoti, jie valstybės skaitos. O mašinų ardomų, pridaužytų, sulaužytų miškuose ir pakelėse pilna, ten galėjai prieiti ir nusimti. Bet kažkaip tai taip nebesidaro man gyvenime su svetimais dalykais ir reikia nusipirkti. Tai labai sunkiai kalnuose pravažiavom tokio meistrelio kiemą, kur tikras meistrelis, sakė, my brother is mechanic. Tai jis toks tikras mechanikas ir priardyta pilna, pilnas kiemas. Aš su juos esė pasišnekėjau, paklauskit gal to brolį, paskambino, sako, nu, raščiau. Ir aš sakau, mes leidžiamės žemyn ir iš ryto kilom vėl atgal į mechaniko kiemą, sakau, sveiki, sakau, vakar pas jūs buvau užvažiavęs dėl to numerio. O, sako, tai tu atvažiavai iš ten? Jo, sakau, nu labai reikia man, sakau, kolekcijai numerio. Tai gavau dovanų du. Ir amerikietišką vėliavą, kito naujesnio tipo prodyjusiu, tai super. Nėra valgy. Skanios dešros čia Puerto Rike. Nusipirkom servilato. Šuniukam bus gerai. Tai servelatas yra tualetinis popierius su druska ir kaip Alma sakė, na, dar biškį rūkštelės. Pora sumuštinių. Pusryčiaujam. Lietuviški šunys tai nevalgytų, neėstų šitos dešros jau. Karibų epopėja artėja į pabaigą. Po jos lauks dar neatrastos Amerikos ir Kanados vietos bei nuotykiai Aliaskoje. Ir simboliška, kad prieš skrydį į Lietuvą pirmą ir vienintelį kartą šiame etape Alma ir Audrius susitiko ir vakarojo pas tautietę Aureliją ir jos vyrą Raulį, kuris taip pat pusiau lietuvis. Nėra labai dažnas atvejis, kai su mumis susisiekė tų šalių, per kurias važiuojam lietuviai, tai ne dešimtis, o vienetai. Ir šį kartą mum parašė Aurelija, kad jai parašė draugai, kad mes keliaujam po Puerto Riką ir netgi keliausim per jos miestą. Iš pirmo pokalbio matėsi, kad yra chemija, kad tinka ir tinka ir laikai ir viskas tinka. Taip, nu kaip su pasimatyti su lietuvaičiais. Jo, lietuviai turi apsikabinti. O, kaip faini, mano mama Alba. Tai žmonės lėkė anksčiau iš darbų, skubėjo namo, kad priims svečius. Raulis, Aurelijos vyras, Puerto Rico, mesytė sakė, kepsim šiandien. Kaip čia viskas bus gerai. Raulis, didžiausias Lietuvos fanatas man pažįstamas. Žino visas pavardes, visas komandas, visus krepšinius, Žalgirį serga, žiūri visas varžybos. Nu, dėdė kosmonautas, kaip aš sakau, fainiai labai dėl to, kad nu, tu randi Lietuvą puertorikiečio širdį, kuris viską žino apie Lietuvą, apie visus ten trakus, yra du kartus buvęs, nes žmona Aurelija. Jo mėgstamiausia grupė, tai Mamontovas, jisai visas dainas gal ne viską supranta, bet žodžiu žino, žinai. Which music you can... You will see, Mamontovas. Raulis yra didžiausias Mamontovas. I love him. Vilniaus Žalgirio futbolo gerbėjas. He is though. Būdami pas Aureliją su Rauliu sužinojom, kad čia turi jie porą kažkokių normalių virusų su gerais pavadinimais, ne malerija, bet kur žmonės labai sunkiai serga nuo įkandimo. Tai mums pasisekė, mes tų dalykų išvengėm, nesirgom nieko. Aš beje esu apturėjus čiungungunė. Jo, tai čia dar tokios negirdėjo. Jo, visur išbėrė, tada kiekvieną sujungimą jauti, tikrai to žodžio prasme, tad net negali... Sanarių skauda, viskas skauda, taip savaitę prasinkarkinau. Turėjom tikrai daug apie ką pakalbėti, kaip jie ten atsirado, kiek jie ten laiko gyvena. Ir apie Marijos tsunami pašnekėjom, kad mum susidėliotų daug klaustukų. Per patį Mariją jūs čia buvo? Jo, mes čia buvom. Kaip maždaug atrodė viskas? Jau iš pradžių iš vienos pusės stipriai vėjo žiauriai ir vanduo ir ten daužoma ir visa kita. Po to akis, tada buvo tyla kokia 30 minučių, nes mes buvom toje jau pačioje akyje. Ir tada iš kitos pusės pradėjo daryti. Bet yra tokie vėjo gūsiai su vandeniu, tai pradeda daužyti ant tiek, kad aš iš vis galvojau, tikrai netlaikys daug kas. Elektra tiesiog dingsta, ateina, išeina, po to, kai visiškai jau dingo,
Tai tada dingo jau ilgam. Vieniem atėjo per 3 mėnesius, kitiem iki pusės metų. Nu, žodžiu. Ir aš iš pradžių nesupratau, kai pasižiūri į viršų, tai viskas tuščia. Jokios žalumos, nieko. Ta prasme, stagarai. Ta prasme, lapai yra taip supjaustyti ant tie, kad toks jausmas, kad šefas koks atėjo. Šefai pjausto labai greitai ir smulkiai. Tai va taip atrodė lapai visi. Tiesiog mum prasiblaškimas šiek tiek ir pakalbėjimas lietuviškai. Ho. Ai va. Vau. Cepelini. Vakaras praėjo kaip viena minutė, tai svarbiausia. Nu va, vizitas pas Aureliją įvyko, labai ačiū. Bueno, Orius. Muchas gracias, de nada. Kelionės po Puerto Riką desertui laukia minėta Kulebros sala, į kurią viešnagės pradžioje nepavyko patekti. Užbėgant įvykiams už akių atskleisime, kad čia Audriaus kelionė galėjo ir baigtis. Ne tik Puerto Rike, bet ir šioje žemėje apskritai. Kapinaitis. Tačiau apie viską iš eilės. Pamenate, Kulebros sala gamtos mėgėjus vilioja nykstančiomis jūrų vėžlių rūšimis. Bet niekas neužsiminė apie čia užsukančias rajas. Neagresyves, bet mirtinai pavojingas. Tikriausiai daugelis dar pamena populiarų laidų apie gamtą kūrėją australą Stivą Irviną, kurį pražudė nuodingas dygliauodegės rajos spyglys esantis jos uodegoje. Kulebros salą plaukiam, žada būt vėžlių. Rimtai nusiteikia, chebrytė. Gal ten nieko nėra? Gal vandens nėra? Nenumirsim. Ne pirmas kartas. Gan toks plaukimas buvo irgi sudėtingas, banguotas ir ta laiva bangos lingavo, siubavo smarkiai, kad ten ne vienam ir negera buvo. Kažkaip tai. Matai, dėl ko liepia daiktus pasidėti ant žemės, yra maišeliai. Bangavimas didžiulis. Jūreivių mokykla. Gal be reikalo žmonės prisiėmė daug valgyti ir gerti visai dienai. Galėsim pasivaišinti, ko neturim. Gerai, mes čia banguojam. Eik tu savo. Taip snūstelėjau šiek tiek, kalmutė tai pafilmavo, ten tokių visokių susipriešinusių. Ne, tai žinok, tie su šaldytuvais gal jie čia atvaro gyvena ir maistą atsiveža. Nu, kur? Nu, turbūt nežinau. Įdomi sala. Būdinti policininkai. Sumamavom džipuką ir mes smagiai per tos visus paplūdimius leidomės į tų vėžlių paiešką. Kam tokios didelės ausis, kad tave geriau girdėčiau? Kam tokios akis, kad tave geriau matyčiau? Tai geltonas spalva, kad geriau matytume mes jau čia nais. Mam nuomos vietoj užimėjo vietas, kur galima pamatyti vėžlių. Susižymėjom žemėlapį. Yra daug veiksmo, čia vėžliai laukia, vamzdeliai jau išnamuoti su lastais. Atvažiavom į salą, pažiūrėti salos gražumą. Čia kiečiausias pležas atenai, savartynas viso salos. Kažkaip tam pasaulyje ne viskas gerai. Čeburiečiai, šaltalums kaip palangoj. Įtvarėme tam Marindo pležą. Pat ir nuo pležą, tai viskai toliau. Tu galit matyti vėžlių. Dar paėmė ir man lastus, gal aš sugalvosiu kartu su juo paplaukat, panardyt, bet mano plaukėjimas buvo ant kranto. Ne, apšinkojom. Pačiam pirmam nardymo, pačioj pirmoj nardymo vietoj, kur jau aš buvau tikrai įsitikinęs, kad iš pirmo karto čia plaukės vėžliai. Nieko neradau, nieko nepamačiau. O atsisukį į krantą, 150-200 metrų nuo kranto, tai tikrai. Ar matai gyvybės? Žuvų daug.
Koralų daug, spalvų daug, vėžlio nei vieno. Lėkiam, nerandam, pakuojamės, rankšluošiuojamės ir vėl lėkiam. Tai norėjusi, kad nepraleisti šansą viską pasižiūrėti ir aplankyti. Gal dabar ne laikas, ne sezonas, bet tai nežinau, kur jie visi tuo metu buvo dingę, bet mes nei vieno nepamatėm. Tai ta sala labai apipinta, sakyčiau, daug įvairių legendų, bet tos legendos ir yra turbūt legendos. Tai čia kaip ir Aukštaitijos nacionalinį parką važiuoti meškų žiūrėti. Taigi prabėgo viena meška prieš 2 metus, tai ten buvo reikalų. Tai čia matėm net ženklą, kad atsargiai vėžliai eina per kelią. Tai Aukštaitijos nacionaliniam parke prie Kalniuko žemyn, tai prie Petro reik pastatyti, kad meškos bėga per kelią, tai irgi visi sustos. Pažiūrėti, palaukti, kol meška prabėgs už metų kitų 2-5. Buvau dovanotas tokiu įdomiu, sakykim, vaizdiniu reginiu, kurio turbūt gyvenime daugiau nepamatysiu. 2 ar 3 metrus gal buvau pasinėręs gilyn, kaip po manim sujudėjo smėlis. Ir, taip tikrai 2,5-3 metrai nuo manęs iš smėlio pakilo raja. Raja buvo kūnas, metras dvidešimt, o uodega ta jos ilgoja, tikrai, ten 3 metrai, tai drąsiai. Tiksliai raja, nes jinai plaukė ir dar po ją plaukė 2 gal metrinės ilgio žuvis, kurios nežinau, ką jos ten daro, nes, kaip sakau, kur būna jautis ar karvė, visą laiką būna mažas baltas paukštelis, jisai ten plesa vabaliukus iš odos, iš po kailio, tai čia po tą raja dar plaukė 2 tokios žuvis ir visą laiką po ją. Bet turėjau jėgų. Turiu, ar tai neprisileidžia. Saulės mažai. Šviesos nėra. Nėra, gal kažką pavyks išsipausti. Žiūrim toliau. Aišku, aš tuo metu ten nepradėjau galvoti apie jokį Irvingą, nutrenkimą kokį ten, kaip ten, ką daro tos rajas. Man tuo metu reikėjo filmuoti rają ir taškas ir minti pedalais, vytis iš visų pusių, tai ta raja apsisuka iš kitos pusės, vėl nuplauki, vėl filmuoji, pakyli, orą įkvėpi ir vėl įjungi kamerą ir galvoji, gal reikėtų ir nuotrauką padaryti, ten kažką biškį perjungi. Nuotraukėlę ir vėl filmuoji, kiek buvo sveikatos su jie plasnoti, tol filmavau. Tai buvo vienas įdomiausių įvykių gyvenime, paplaukėti su raja atviram vandenyne. Tokia dydžio raja. Pakyla iš pasmėlio mano čia. Pradėjom domėtis apie rają, sužinojom, kad raja nužudė Irvingą ir kad jinai yra pavojinga ir kad mums gerai baigėsi. Susitikom su dukra Simona, pas ją nakvojom ir sakau, žiūrėk, parodysiu, va čia paskutinis nakties, paskutinį įspūdžių, čia va tik tai iš aerouosto ir rodau, sako, tėvai, tu durnas? Tu sako, tu žinai, kas čia per daiktas? Sakau, kažkaip girdėjau, atsimenu. Taigi ir pradėjom katalogai Wikipedijos, viskas ten gerai. Durklas, elektra, visi reikalai. Laimingas žmogus. Bet vieną gerą nufilmavo, vėžlio ne. Aną kart buvo raja, dabar ta, kur tas sakė, instruktorių. Pilka tokia mažesnė. Skrydis namo į išsilgtą Lietuvą iš Puerto Riko sostinės San Juano. Miestas įkurtas be abejo ispanų. Savo amžiumi Amerikoje San Juanas tarp sostinių nusileidžia tik Santo Domingui Dominikos Respublikoje ir Panamai Panamoje. Kaip sostinė, miestas nėra labai didelis, jame gyvena apie 400 tūkstančių žmonių. Nuo priešų iš jūros San Juanas augo El Moro tvirtovė, paskelbta pasaulio paveldo objektu. Ja režisierius Stevenas Spielbergas jam žino 1997 metų filme Amistadas. Visas San Juanas
sakykime, jo pakrantė įrėminta į pilies fragmentus. Matosi, driekiasi ne vieną kilometrą, daug, daug yra jo likusių gynybinių sienų. Voros ir bokštai ir teritorija puošia daug iguanų, jos laisvai gyvena, turbūt maitinamos lankytojų. Tikrai didelis sportas, kur galima pasivaikščioti ir mes ten praktiškai visą dieną turėjome ką veikti, grožėtis, fotografuoti. Na ir Elmoro pilis buvo mūsų atsisveikinimas su karybais. Welcome to Chicago. Didelis, ne labai mažai. Garsiai daug ir didelis. Nesurudėjusi nei kiek. Bet nusipirkom už 4000. Pats ateini, pats ardaisi. Cirku cirkas. Numontavo, numetė. Sumokėjau, kaip būtų, kad jie montavo. Net pavyko numesti keletą kilogramų. Tik 7 kilogramai. Jo, mes startuojam. Stojam, kažkas šovė. Kas čia sakė, kad mes atostogas važiuojam. Begalinis vėjas. Nuo vėjo pasislinko mūsų namelis. Laukia mūsų ir žiema, ir vasara. 30 litrų 100 kilometrų. Nebeišeina nei kavos, nei šokolado. Labai gražus filmas. Visas Mormono rajonas skamba lietuviška tautinė muzika. Men like me who didn't have a penny to their name. They locked me up to the 35 pounds Blackjack County chain.